Не? Планеры, сам я джагас, где-то интернет еще. Šitą mes pasiimsim. Jau reikia 13 kitą. Sakė, jam suplėšė lapą. Kur suplėšė? Teodoras, kur tu išmetei tą lapą? Ai, pasiėmė. Jau antrą šiandien. Būtų gerai tą lapą suplėšti. Kur tą lapą? Aš žinau, aš tam glemba. Išmetė jisai kažkur? Jisai žinai, aš jam pistarklėšiau. Nu, kaip tas ta pizzerija yra? Milano. Nu, tenais ir jis link fontano nuėjo. Aš tau žinau, kai jis ir žiūriu, apsisuku grįžtą jau mergom tenais. Rašyk duomenys, parašysim, kad žmogus matė, kaip suplėšti tą lapą ir išmetė. Very good. Sir, is it? Well, man, if you don't fire, I'm not going to fire. Well, if you don't.